Esat kilęs iš Šilutės. Ar turit prisiminimų iš tos legendinės Šilutės komandos etapo, kai tikriausiai buvot vis tiek vaikas dar buvot, ar apsilankydavot rungtynės? Ką atsiminu, tai atsiminu tą mažą salę ir labai daug žiūrovų, kad būdavo geras didelis triukšmas, tai tiek, bet kad ten, kad labai būčiau tuo metu sekęs intensyviai, tai mažai. Tai kad tėtas buvo į kelias rungtynės nusivedęs, tai... Ta triukšma, gerą žemaitišką palaikymą, tai tikrai atsimenu. Nebaisu vaikam tokiai atmosferai būtų? Nežinau, gal tuo metu taip nesuvokdavau, nes dar tikrai buvau labai mažas, tai nežinau, čia reiktų tiečio klausyti, kokia ta mano reakcija buvo, bet atsimenu tik tais, kad būdavo gera publika ir audringas palaikymas. Pats šiaip ilgą laiką buvot asistentu, galvoju, kaip tada renkatės asistentus, jau kai esat vyriausias treneris, ko ieškot, kai žinot, koks pats buvot? Šitoj roliai. Kaip tu pasakyti, ieškau tokių no-liferių, kurie labai yra atsidavę savo darbų. Nežinau, koksai buvau pats, kiek iš savęs daug reikalaudavau ir žinau, kad reikalausiu daug ir iš savo asistentų. Tai kiekvienam, kuris ateina pas mane dirbti, aš pasakau, kad nu, nebus lengva. Reikės daug dirbti, bus nemažai kritikos, nes aš mėgstu patys su darboholikas ir norėčiau, kad ir mano kolegas tokie būtų. Ir aišku, kitas dalykas, tai kad su žmogum kalbėdamas rašiau bendrą kalbą, kad mes galėtume kalbėtis ir ne tik apie krepšinį, bet kad būtų ir, kaip pasakyti, off-time geras kolega ir žmogus. Ar daug skambučių apturėjot su Čanuku šią vasarą besiruošdamas debiutai prie LKL komandos vairo? Nemažai kalbėjom, esmė, kad dar iki pasirašant su Gargždais, mes truputį dėliojom ir jo komandą ir ten gal kažkiek tai kažkeliais žodžiais esu prisidėjęs ir aptarimais, kaip jisai dėliosis Ankarą. Bet ties Gargždais taip pat, jisai man duoda nemažai feedbacko apie žaidėjus, nes jo pažinčių tinklas yra didžiulis, be galo didelis visose lygose, tai kai aš noriu sužinoti informaciją apie žaidėją, tai būtinai pirmiausia pasiskambinu jam, paklausiu, ar jisai turi kažkokį tai ryšį ir dėliojom. Tai ir tas pats Gavrilučius nebe jo žinios atsirado pas mūsų komandai. Buvo tas legendinis mačas Jeep Arenai per finalus, kuomet jums teko pakeisti įsikarščiavusi Čanaką ir užbaigti rungtynės pačiam, stovint prie komandos vairo. Kaip prisimena tas rungtynės ir kiek litrų prakaito susigėrė tada į kostiumą jūsų? Matot, Jeep Arenoj prakaito susigėrė ne tik per tas rungtynės, nes ten visą laiką yra ganėtinai šilta. Tai ne vien dėl tų emocijų, bet puikiai atsimenu tas rungtynės, žinau, kokia situacija įvyko ir tiesiog tai atėjo laikas, kad turėjau perimti, kadangi treneris jau buvo nuimtas nuo rungtynių. Ir žaidėm. Gaila, šiaip visą laiką tu nori tas pirmasis rungtynės turėti nuo pradžių iki galo. Dabar buvo ties vidurį, jau turint kažkokį tai minusinį rezultatą, gaila nepavyko sugrįžti ir nugalėti tos rungtynės. Bet emocijos buvo geras. Šiltai priėmė ir Jeepas pasveikino, tai smagu. Ir po to dar žinučių parašė vienas kitas iš tribūnos.